Vienas ilsisi. Gali rengtis. Nu jau, eik rengtis, viskas. Eik į šalį, viskas. Antras ilsitės. Aš jau įsigandau, gal, kad man čia reikės tvarkyti. Arminas tvarko. Ne, palipai. Į šalį, Arminai. Neimk dabar. Per silpnas. Nu, dar jėdėjęs, šaunuolis. Ilsisi. Tvarko. Tvarko. Nu, Povilai. Demaišykit. Tvarko. Nu, Tomai. Ir ilsisi, Tomas.